nuskambėjus nacionaliniam himnui mes sveikiname su jumis iš Kalnapilio arenos Panevėžyje, kur nuostabia atmosfera prasideda šios rungtynės tarp Panevėžio 7 bet Lietkabelio ir Kauno Žalgirio. Kreipsime šį vakarą dėmesį į tai, kaip įseksis panevėžiečiams atakuoti krepšį iš tolimosios distancijos, o čia sveikas tos turėtos galimybės. Jau Duffy labai anksti baigė driblingą. Čia Popovičius dabar jau pralaužė Heizo gynybą. 3 minutės. Panevėžio Lietkabelis turi daugiau klaidų negu taškų šiose rungtynėse, o Dovis Giedraitis tolimų metimų. Šakyčius nugara prieš Polunarą. Šakyčiškas metimas labai mėgsta. Taip pat pasis. Lietkabelis Biručiui, Birutis Polunarai labai gražiai. Sujudėjo kamuolys šios atakos metu, viską neprie. Šakyčius lieka prie Biručio, Lukas Lekavičius baudos aikštelėje, staigiai stopčius įjungia. Lukas Lekavičius ir užbaigia ataką 2.26. Duffy Golomanui iš toli. Gigi Golomanas. Sužaidus 3 minutės. Lukašiūnas atakuoti Rupštavičiai. Davičius peržės ir pelno. Sudėtinga dvitaškį su varžovo pražangė. Prieš Aukštavičių skinasi kelią krepšio link. Koks sunkus metimas, dešinė ranka. Bravo, Krivui atkovojo kamuolis laikus. Savalaikis perdavimas Taleriui Kevano. Krivas prieš Oreliką, ryški ūgio persvara. Gerai įvertinta situacija, ten Lietkabeliui su tankinu gynybą. Savoje baudos aikštelėje, o Ignas prasti. Grantas Vasiliauskas, kuris vakar tapo Lietuvos studentų krepšinio lygos čempionu. Lipkevičius tritaškis su Vytauto Didžiojo. Skampe šis iki nemeta iš toli Kevarijus Heisas. Meta iš toli Tomas Dimša ir meta taikliai. Nuo lentos. Kulai pasigynė Heizas ir dabar Heizas jau įteikia kamuolį Kulame į rankas. Lipkevičius. Perdavimas Kristianas Kulame. Futbolo skaitė. Tomas Dimša. Pagavimas metimas tinklelio dugnas. Ir Mantas Rupštavičius kiek pavėl. Želko Šakyčius. Suranda Kristianą Kulame pastarasis. Iš aikštės kampo smeigia tritaškį, skirtumas mažiai. Dabar Motiejų Krivas su savimi išsiveda Gediminas Orelikas. Iš pavakoja pražaką ir pelno du taškus. Morisas Orelikui neturi galimybės atakuoti. Orelikas verčiasi po krepšių. Panevėžio 7 bet Lietkabelis. Būna ir šokti prie Oreliko jaunajam Žalgirio vidurio puolėjui. Ir kuo toliau, tuo įdomiau, Giedraitis vėl persveria rezultatą. Lipkevičius Kulame, Morisas, Maldūnas ir Orelikas. Panevėžiečių penkitas aikštėje, Maldūnas. O, maldūniškų būdų. Na, žinoma, jeigu būtų registravę visą komandą žalgiriečiai, galbūt rezultatas būtų netoks. Bet čia Tomas Dimša skiria su kamuoliu. Polunara prieš Kulame. Lipkevičius, Šakyčiui, Šakyčius, pagavimas, metimas, 3 taškai. Pramesti reikia mokėti tą padaryti. Taip, tyčia, prameta, kova dėl kamuolio. Heisas Lipkevičius. Ir Vytenis Lipkevičius išlupa kamuolį iš Kevarijuso Heiso rankų ir išplėšia pergalę Panevėžio 7 bet Lietkabeliui. Taigi sveikinimai panevėžiečiams, pademonstravo tvirtą stuburą antroje mačo.